permission. Vis tiek reiks alaus išgerti, taip aš iš Palangos neišvažiuosiu. Pas krisėjusi būdu įsėdžiasi, tai tvarga nemotų. Kaip Palangoj tiek laiką išbūnų iš alaus neparagavęs. Сел с ора стоит. Индер. Индер, я его мотил. Ну, ты кидаешь метр. Йоу. Ой. Nupešė? Nupešė. Antuk, sekutės. Kaip aš atsislėpė. Bet... Labą rytą.
rytas, atsidė į palmą, ne? Kalvutės, kaile. Paskui jau kažką atveiksim, ne? Tu ką tai plaukai? Dariau, tu laivai? Pagulėti reikia. Pagulėti reikia. Pagulėti reikia. Pagulėti reikia. Šeras yra. Ir mamai. Dabar atvažiavus yra į konferenciją. Man atvažiuoja kažkoks sausas ir jisai tada duoda tą efektą, žodžiu, iš... O čia sirupėlio jį, ne? Mama, žiūrėk, čia pasikeis spalva. Pasikeičiame? Matuk, kaip atostogas, kai vykdėjo? Palaiminti, viskas. Viskas turim palaiminimą. Tai geri buvo liūdimai, buvo labai fainas, buvo džiaugsma, viską. Iš gydymų buvo, matai, Don Valdą, matai, kad kalbėjęs apie tą, išgydęs O Dundas buvo šventas, ką? Jis taip tyliai pasimeldęs, jis sakė, ateik pasimeldęs, sakė, vardant Dievą, tėvą, jis nuošim, kurgi, ame, buks išgydyti. Eik, sakė. Sakė, Dievas žino, sakė, man nereik čia daug sakė. O, nieks, taip švelniai jis įvarydavo, ne? Tai tikras savonis, ne? Tik fainas buvo, tikrai. O, čia kaso nėra, čia sausas, angliaušės nėra čia. Nori, kurį nori? Nėriu. Nėriu čia kainuoja. Nėriu. Tuo įdėsiu daugiau. Jėtas, jėtas, salanta, klausyti. Kiek jis čia laiko burbuliuoja? Tol, vat, kol išlėtų satėlį. Tai aš pridėsiu daugiau, kad ilgiau. A kokį tu skonį į melantą? Kokį? Gumos, praškių ir mėtų. Jį paragau, galbūt. Gumos. Gumos. Oje, tas jėtas. Tai čia... Burbuliuos dabar. O čia pro šonus nebėga jisai. Tik tai jisai, va, tik tai... A kai išgersi iš burdos, jis ne, ką dūmai? Ne, tai dabar reikia būti, ne, panu. Tai tu dabar jau viskas, tai... Jė, tas ačiū, padėkok, su tėtis dieną, du tėtį paragauti. Tėtis dieną. Tėtį viską duot ragauti. Tėtį patikrinčiai. Duk tėtukį, tėtukį paragauti. Oi, kaip fainai. Gerai, pradėkau. Tai kai ateis teta padėkok labai tetai, žiūrėk jau tau jinai. Nu... Neįdomai. A čia koks skonis duok lankytė man? Sirupėlio įdeda ir... Naujoviška dabar. Nu jo. Turbūt paragauti. Jo, duok tėtai paragauti. Čia Romas vaikšta. Su Albatrosu pasisveikinti, žiūrėk, su didžiūrė. Albatrosas šiandien, bet jis taip ir vadinasi. Man tai matė Albatrosas. Ką? Albatrosas, matė, paukštas. Nu, ne, Albatros tai jas mažesnis. Tai gyvai, tu. Vyja mano kamerą. O, jie dydė, kaip karališkė. Tau patinka Albatrosas? Labai man patinka. Albatrosas. Jie lydė, sakė, laivus kelionėje. Taip. Ja. Tai prireik per televiziją, kai būna dokumentinės medžiagos. Laivus plaukia, tai jie iš paskos, tai planiruoja. Kodėl? Negaliu sakyti, kad galėjai, bet per keliau.
nebuvau pagalis, nepaklausiu. Laivas stovi priekį. Laivas? Stovi. Ne, ne, prie atėjo. Prie filmų stovi. Va, daug. Kaip parašėjai? Ten violetiniai. Matau. Ten violetiniai. Bet ten klaida, matau. Žas klaida. Arba aš klaistu. Parašyta. Ten parašyta, kažkoks sausas ir jisai tada...